Tak? Tyš kaip ar vakom? Tyš turi kokią varbą pasikvam? Tyš turi rūko fumerai? Kažto man? Ar jis man pat pasikvam, sakym, tai jam man? Jis tik aš turi pasikvam, kad man jis man jam nekon. Ir va? Tik man. Tai va, tai kas tai? Jo. Jo, tas tai. Kažto, va, tik pasikvam, man jis man. Yo.